Pandukas pagaliau keliauja į metalyną, galbūt pavyks į kokį paspirtuką iškeist, žiūrėsim, išsiimsim pažymėlę. Tai nežinau, iš tikrųjų kaip ten dabar tos tvarkos, tais paspirtukais ir panašiai, bet būtų visai linksma. Turime tokią vat nekaltą Toyota su tokiu visai tvarkingu turbo setupu. Čia kaip matau, ne originali skardelė, bet visai gražiai įkomponuota jinai čia. Čia viskas visai gražiai čia padaryta. Tik tai stovi likęs originalus kompas, tai čia realiai tokia ir yra mano misija šito dalyko. Viskas čia kaip ir važiuoja, kiek suprantu, įdėtas piggybackas, tas keuliukas su originaliu kompu, jie čia draugauja, turbūt kabutėse. Purkštukai, nežinau, net neklausiau, kokį čia yra ar nėra jų čia, bet esmė, kad jisai kažkiek kažkaip važiuoja. Pažiūrėsim, kas ten per piggybackas, galbūt prisijungsim, jeigu prie jo šiais prisijungt. Ir pažiūrėt, kas ten, ką jisai koreguoja, ar ten tik tai kūra, ar ir kūra, ar dėgimą, ar, nu, principe, ar įmanoma kažką padaryti, kad važiuotų su tuo, kaip yra viskas normaliai. Aišku, nėra idealus variantas, bet jeigu dirba normaliai, tai galima gal ir gyventi. O kitu atveju, tai programuojama kompa reiks mesti. Tai irgi reikia sužiūrėti, kaip čia kas, kokio čia jau reikia, ar reikia, kad jisai valdytų kažkokius kenus, ar čia nėra kokių kenų. Šitam modeliui nežinau, nėra čia labai naujas, bet nėra ir baisiai senas. Tai tiesiog variantus dabar sužiūrėsim. Ir galbūt ateity dėsim kompą į šitą dalyką. Ir išsiaiškinom, kas čia pajungta prie originalaus kompo. Tai keuliukas, bet čia tas keuliukas toks pleba atominio dydžio. Nu, aš mėgau, kad iš akmens amžiaus biškį čia yra. G-Ready firma yra, nežinau, kodėl čia lipdukų nėra, bet turėtų būt. Esmė, kad bandžiau prie kompo dar prisijungti, bet neprisijungę. Ir instrukciją skaičiau, tai ten, žodžiu, norint prie kompo prisijungti, reikia pirkti laidą, ten programą, ten. O šiaip tai, kas čia yra, tai čia netgi, nežinau, kaip ir normalus būtų keuliukas. Jisai valdo, reiškia, nu, keičia Eurosrauto matoklis, ten parodymus į kompą siunčia, klaidingus, nu, kokius reikia ten, kad pariebintų ar paliesintų mišinius. Čia galima iš čia reguliuoti, net iš vis neprisijungus prie kompo ir pagrindžiai tokią funkciją jisai ir atlieka. Gali jisai ir degimą koreguoti kažką, tai ten neaišku kiek, nes ten nelabai parašyta, kiek jis ką gali daryti. Bet reikia vėlgi pirkti papildomą fiškę, kaip tu prasme neįeina į komplektą. Kai nusipirki, tai tik tai kurą gali pakoreguoti kažkiek. Ir prie kompo jungiant irgi reikia parašyta, kad pirkti softą ir laidą. Tai žodžiu, kažkoks labai keistas čia keuliukas. O šiaip pažiūrėjau, kad čia panašu, kad viskas paprasta labai yra, nieks čia su nieko nesurišta, variklių kompas su varikliu tik tai yra ir viskas. Tai galima dėti tiesiog paprastą programuojamo kompą, tu prasme nieko šustro čia nereikia. Turim čia tokį tipsiuką, 1.8 įsas, nu ir principė tas pats reikalas su 4 cilindrų, ten visokam krekždutėm ir E30 irgi ten. Tai vandens pompa, kai kam iki skausmo žinoma procedūra. Čia šį kartą, nu čia ši pompa nebuvo, čia jį buvo, sakyčiau, visiškai, ar nežinau, gal buvo imta, arba šiaip. Bet esmė, kad procedūra kaip išimt. Principe įrankių jokių stebuklingų čia nereikia, tiesiog dviejų varščiukų 6 diametrų, nes čia yra 2 taškučiai. Čia sukam varžtą, čia sukam varžtą. Ir gaunasi, kad atsiremė tie varžtai į korpusą. Ir labai fainai tvarkingai stumė lauk visą pompą. Tai jeigu jinai taip ir neina lengvai, kad biški čia pasukus po biški ir reiškia, jinai vis tiek, jeigu nenorlyst, tai bent jau mes įtampą sukuriam ir tada galim su plaktuku jau ten biški iš šonų visų pakalt, kad jinai atšoktų. Bet esmė, kad nereikia ten jokių laužti nieko ir žymiai supaprastinę visą reikalą. Nes kitu atveju tai čia, žodžiu, labai sudėtinga ją gražiai išprašyti tiesiai. Mes bandom nesėkmingai užkurti šitą dalyką. Biškį liuobinau taip normaliai ir pasirodo, kad čia yra katinėlis sustrigęs išmetime. Tai vat. Biškį. M54 varikliukas ir toks visiškai klasikinis aptarnavimas, kas šitiem varikliam, nu, tokios dažniausios problemytės. Tai padarėm dūmų testą,
Nes čia greičiausias realiai būdas surasti visus nuotėkius, kur jis ten traukia pro šoną. Tai čia buvo tvarkyta soklio sistema, visokių žirnelių privedžiota visko, kas sandaru, kas nesandaru, ten vienoje vietoje leidžia, kitoje vietoje leidžia, tai esmė, kad visą sistemą užsakėm tą soklio naują, nes, nu, esmė, kad visur pobiškiai. Ten toliau per tepalo matuoklę, kurį įsistato į karterį žiedelis, ten leido irgi, tai tą žiedelį reiks pakeisti. Čia iš galo kamščiai, kurį irgi buvo įtrūkęs, tai jau ten sutvarkim. Tada šitos žarnos buvo pakeistos kažkada, tai jos geros. Dar įtrūkęs irgi klasiškai vožtų dangtelis, labai mėgsta ties šitą vietą įtrūkti. Taip nelengvai matosi, bet kai žinai, tai matosi ir tu labiau čia būna pasitepalavę, jeigu būna įtrūkę. Tai irgi keisim visą dangtelį. Dangtelių gerai, kad yra jau neoriginalių gamina, tai už visą gerą kainą galima nupirkti ir žymiai geriau nei šrotinis, kuris ten yra beveik įtrūkęs ar ten pradėjęs įtrūkti, tai žodžiu, bet kokiu atveju, aišku. Dar radom, kad žvakys netokios susuktos yra. Tada srauto matoklį radom, kad buvo įdėta Delfi firmos, o aš esu atradęs, kad srauto matoklis, kas liečia realiai bet kokiam modeliui, tai reikia pirkti visada originalaus gamintojo ir netgi, tarkim, gerų gamintojo srauto matoklį neveiks normaliai, jeigu nei, nu, arba daug šansų, kad neveiks normaliai, jeigu būtent tas geras gamintojas nėra originalus gamintojas. Tai čia originalus gamintojas BMW šitų srautų buvo Siemensas. Siemenso realiai nėra pirkt, tai arba pirki iš krastos, arba, nu, ta prasme, iš esmės Siemensas ir VDO yra tas pats. VDO priklauso Continentalio ir kažkas tokio, tai čia yra žodžių Continental VDO srauto matuoklį. Ir šita puikiai veikia, šita ištestuota žodžių. Nu, esmė tame, kad alternatyva originalui. Nes realiai bandžiau tris, man atrodo, variantus, bandžiau NGK dėt, tai ir dar kažkokia, tai esmė, kad visos grybauja, pigios tai iš viso nėra, kažkai nekiečia ta kaip Delfi. Tai realiai, kai pasitaiko, biški geriau veikia, biški praščiau, bet išmeta pastovi vis tiek klaida, traukos nėra, ten visokų nesąmonių. O vat su gera, tai yra viskas gerai. Tai arba dedat šrotinę, arba perkat šitą, arba perkat iš krastus. Aišku, su šrotinėm tai gali nusipirkti dažnai tą patį, ką turi. Po to vanuso žarnelį irgi klasiškai leidžia. Tai arba vežam perpresuot, arba yra jų naujų pirkti. Na ir paskui dar važiuoklį. Gale girždukai ten irgi klasika. Viršutinių priekinių skersinių šakių šarnyrai. Ten dar su vidiniai varžtai mėgsta užput. Tai čia irgi buvo užpuvę, abu ten vienas prasijudino, kitas nulūžo, bet kitą šakę keitim, tai tuo pačiu ir varžtas ir šakė. Apatiniai suvedinimini irgi buvo užpuvę, tai tuos tvarkim, nes kadangi vis tiek tvarko važiuoklę, reikia daryti suvedimą, tai logiška, kad turi sukiuoti visi varžtai. Tai nors ir aš ten nieko neremontuoju toje vietoje, kur tas varžtas yra suvediminimis, bet jį reikia prajudinti iš mankštin, kad suvedimas pasidarytų. Nes labai dažnas reikalas, kai nuvažiuoja suvedimą padaryti ir sako, atsiprašom, nepadarysim, nes pas jūs nesisukioja varžtai. Arba nieko nesako, nieko nereguliuoja, suvedimas toks arba ten lievas, bet tingi ten mankštinti ir panašiai. Ir tipo padarėm suvedimą ir davai. Tai žodžiu, kad taip nebūtų, tai užbėgau įvyškiam už akių, kad nebūtų problemų, iš karto viską padariau. Senoji sistema osokrio čia, kur buvo sukonstruota. Tai šiaip dar principas veikimo čia toks yra. Šustresnis būdas, nu, to soklio sistemos, kaip padaryt, galima taip sakyti. Šitas realiai vamstukas eina iš voštų dangtelio, tai reiškia, pats variklis alsuoja per šitą vamstuką. Tada šitas eina į tepalo matuoklę. Tai čia yra iš to išalsuoto, reiškia, reikalo, kad atsiskirtų garai ir tepalas. Nes kažkiek tai tepalo vis tiek alsuoja, nu, kažkokią dalelį. Tai reiškia, čia šitas yra tepalo separatorius, jis atskiria tepalą nuo garų. O garai keliauja į viršų ir čia stovi diafragma, kuri reguliuoja, kiek tų garų praeitų. Nes šitoje daly yra įsiurbimo kolektoriaus vakumas, nu reiškia įsiurbimo kolektoriaus slėgiai, kurie vyksta. Tai jeigu nebūtų šitos diafragmos, tai čia būtų baisinis vakumas. Ir tada, kai būna baisinis vakumas, tai žodžiu, susidaro variklis stiprus. Būtent šitų variklių su šita sistema gaunasi, kad stipriai vakumuoja per šitą vietą, čia kur yra tepalo matuoklį, o čia yra tepalas, tai reiškia traukia tepalą per šį čia tiesiai į kolektorių. Tai čia kai sugenda šitą sistemą, kai prakiūra diafragma. O ta diafragma reiškia reguliuoja tuos srautus, nes jeigu per daug diafragma praleis oro, leis patraukti į subimo kolektorių, tai tada jinai pradės traukti per tepalo matuoklę. Jeigu per mažai, tai tada susidarys slėgis
šičia ir pačiam variklį automatiškai, nes nebus kur dėtis tam tiesiog į variklį per žiedus pereinančiam slėgiui. Tai turi būti tiesiog sukalkuliuotas reikalas, ten stovi spyruoklė, diafragma žiūri ir reguliuojasi tas tie slėgiai. Čia dar išsiskiria tiesiog tokia yra makaraibina padaryta, kad kiekvienam cilindrui vienodai ten to, žodžiu, šalsuotų tų dujų patektų, nežinau tiksliai kam tai padaryta, nes tikrai veiktų viskas, jeigu tiesiog būtų bele kur pajungta į kolektorių. Aišku, gal netolygiai visi cilindrai gautų ant to mėšlo, bet kokiu atveju to mėšlo yra labai mažai, tai nežinau. Nu, bet aišku, nekenkia. Tiesiog yra labiau komplikuota padaryti, negu reikėtų. O toliau tai čia šiaip labai fainas dalykas, tas, kad atsiskiria tepalas ir jo nevalgo variklis. Nes tas separatorius stovi ir grįžta tepalas, jeigu koks yra į karterį. Tik tai aišku, vėlgi ta sistema kartais pagenda, tai va visai ir reikia ją prižiūrėti, visokių vakuumo lygai ir panašiai. Visą šitą reikalą mes turim naują, pakeisim ir viskas bus liuks. O čia beje yra dar padarytas modas, kažkokia nesąmonė realiai, nes čia stovi atbulinis vožtuvas, panašu kaip iš senukų ar kažkur panašiai. Jisai reiškia praleidžia į šitą pusę, bet į tą pusę nepraleidžia. Tai arba šitas yra, nu, šita diafragma yra trūkus, arba jinai buvo trūkus ir žmogus baisiausiai išsigandęs padarė vožtuvą, kad vėl taip nenutiktų, kad trauktų tą tepalą į variklį. Bet esmė, kad čia yra nesąmonė už tai, kad turi čia visiškai laisvai praeitas tepalas ir grįžti į matuoklį, o čia stovi atbulinis vožtuvas su spyruoklyte, kuris tikrai neleidžia laisvai jam grįžti. Ir gaunasi, kad kaip tik lieka ta problema, kad valgo tepalą, susikaupia čia, nėra jam kur dėtis ir jisai varo į siurbimą. Nedarykit tokių nesąmonių, jeigu perdarau šitą sistemą, tai ją reikia mesti iš vis lauk, išvesti šitą vamzduką į kečkeną ir viskas, o šičia viską užglušint. Ir aišku, matuoklę irgi užglušint. O jeigu tai padarius, pradeda dūmint, mėlynai ten degint tepalus ir panašiai, tai reiškia, kad jūsų variklis nėra tikrai geriausios būklės. Nes kai šita sistema veikia, tai tepalo naudoja mažiau už tai, kad nu, tiesiog vakumuoja variklį šiek tiek ir per tas pačias vožtuvų gumeles ir žiedam, nežinau kiek per žiedus, ant kiek mažiau ten prasiskverbia į tepalo ten, kur nereikia, bet šiek tiek pagerina tą vaizdą variklių. O jeigu mes kad ir tiesiogiai paduodam iš įsiurbimo kolektoriaus vakuumą į variklį, tai jisai galbūt visai ten nedūmins ir nedegins tepalo, bet visi salnikai ten čirps. Ir, žodžiu, bus labai negerai realiai ten. Visos sausoklių sistemos atlieka tą patį, nes šiek tiek vakuumas variklyje sudarytas yra visai neblogai, vien dėl tos pačios vienos priežasties, kad jeigu ten kokia vožtuvų gumelė nestebuklinga, tai per ją tepalo vis tiek nedegins. Arba jeigu kokia tarpinė arba riebokšlės biškį leidžia, tai kadangi variklyje šiek tiek yra vakuumo, tai tą tepalą neleidžia išeiti, nes jį prašo labiau į vidų negu į lauką, nu, ta prasme, vakuumas tiesiog viduj. Čia beje išardyti taip visai įdomu yra šitą reikalą ir taip nežinant, tai gali biškį pasiknist. Čia tiesiog, nu, visi vamzdeliai, tai čia paspaudė ir išsitraukė tas fiksavimas. Ir šitas, ir šitas. Bet šitas yra kitaip, nes realiai šiaip nežinau, kodėl jie tai padarė. Bet esmė tame, kad jisai atsifiksuoja jį pasukus. Čia yra užrakinta dabar, o šitai pasukė ir yra atrakinta, tada jisai nusimauna. Tai užmauni žodžiu, pagal laikrodžio rodyklę užsirakina ir viskas. Turim čia tokį Nissaną S13. Jisai truputį muštas yra. Tai žodžiu, esmė, kad toksai galima sakyti projektėlis. Bandysim čia kažkaip sutvarkyti viską. Aišku, kiek buvo, tai aš netvarkysiu, bet mano misija būtų kol kas tai išimt variklį. Ir jo, šiaip pradžiai tai norisi dar jį užkurt, pažiūrėt, ar čia viskas okei maždaug. Kad paskui, kai jau finalę susirinks viskas, būtų aišku, ko tikėtis. Tai bandėm kur čia pasijungę, neužsikūrėt. Dabar nusimsim dangtelį, pažiūrėsim, ar kibirkštį duoda, nes kažko tai nėra. Arba kibirkšties, arba kuru. Siurbliukas girdisi, užpumpuoja, lyg tai slėgiai girdisi. Tai va, puntukas galbūt pasitarnaus mūsų šitai diagnostikos procedūrai. Taigi, kažkodėl varinis dega, jau nebedega, labai gerai. Pažiūrim, ar suka starterį su šitais laidais. Atsargiai suksiu starterį. Nors siurbliukas tai dabar tai kažkaip jau aukšta nata dirba, tai gal visgi nėra kur.
Pabandyk pasukti starterį. Mes kibirkštį žiūrim dabar. Ne, ne. Dabar pasuk. Sustok. Jo, tai žodžiu, reiškia matos ūkius, kurą duoda, nes smirda. Tai nėra kibirkšties. Panašu, kad suradom, kame reikalas yra, tai žodžiu, negauna uždegimo rytis pliuso maitinimu. Iš kompo ateina signalas, minusas irgi ateina, o tas pliusas turi ateiti iš šitos rėlės, kur čia matos yra perdaryta ir tiesiog perkriptas originalus laidas, kuris turi turbūt įrytis ir nuvestas į saloną. Tai čia labai panašus reikalas kaip nuo signalkės arba nuo kokio slapuko padarytas atjungimas. Žodžiu, nukirpsim, sujungsim tiesiogiai kaip originaliai ir viskas turi būti. Tai jau dabar esi tikras, kad veiks? Iš pusės pasakymą. Iš pusės. Svarbu ne į priekį. Seni. Gal puntuką patrauk, jeigu nori bandyti važiuoti. Nissan S13. Pradedu tikėti, kad šitos mašinos buvo tikrai kurtos su ta idėja, kad sportui paprasti keli akcentai. Eina laidukas į valytuvą. Čia yra motoriukas, kuris valytuvą labiau prispaudžia arba atleidžia. Tai čia greičiausiai pasiekia kažkokį greitį ir valytuvą labiau prispaudžia prie stiklo, kad nenupūstų, reiškia ir normaliai valytų. Niekur tokio dalyko dar nesu matęs. Originaliai yra reduktoriaus aušintuvas, radiatorius stovi. Irgi niekur nematęs originaliai. Aišku, kad tikrai toli gražu, čia ne pirmas bus variantas, bet čia tokia kaip paprasta, kaip ir mašina, nu to prasme, kaip nieko ten baisiai nekainuojantį, kažkokia buvus ten ar kažkas tai, bet su tokiais pribambasiais, kur vat sporte daug ką reiškiantys. Toliau temperatūra reduktoriaus rodo tepalo skidelyje. Nu tiksliau, jeigu kaista ten užsidega tiesiog lemputį supaprastinta, bet esmė, kad yra. Taigi, ardom toliau nesanioką, reikia viską čia išardyti, kadangi reiks vežti kėbulą, suvirinti iš dviejų kėbulų, trijų vieną padaryti. Ir čia pasikvietėm dar tokį Nissanų ekspertą, kad viskas sklandžiai išardytų ir susitvarkytų. Tai buvo priimtas sprendimas parduoti šitą varikliuką, už tai, kad už šitą kainą, kurią parduosim, tai išeina kitas, žymiai galingesnis. Tik tai, kad ten gaunasi be dėžės, bet šiaip irgi su visais kompais, varikliu, su laidynais, su viskuo, tik tai, kad be dėžės, tai dėžę reiks, aišku, pribūrti.